Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė liūtams apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas liūtams apie jų rugpjūtį. Liūtai, jūsų laukia gražus mėnuo. Kai jums reikės pagalbos, jūs tą pagalbą gausite, turėsite gerus patikimus ryšius, o kai jums jau nebereikės pagalbos, jūs judėsite savo tikslų link, užsidegę, motyvuoti, aktyvūs tokioje savo ugningoje energijoje. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta kardų 10. Kardų 10 yra kažkokio tai etapo pabaiga. Kažkas gali baigtis jūsų gyvenime, galbūt kažkokios tai skyrybos su tam tikrais žmonėmis, kolegomis, kaimynais, draugais. Tai gali būti persikraustymas, tai gali būti kažkokių tais mokslų baigimas, kažkas baigėsi, taip. Tai gali būti, pavyzdžiui, ir sugedusi technika, automobiliai, tai gali būti operacijos, gydymas, sveikata, taip. Ir šalia jums taipogi iškrenta kardų 8, kažkokie tai suvaržymai. Moteris yra suvaržyta, taip. Galbūt jūs peršalote ir tai yra tas jūsų fizinis suvaržymas, taip. Galbūt sugedo automobilis ir dėl to jaučiate suvaržyti, kad negalite padaryti tiek, kiek galėjote anksčiau, taip. Galbūt tai yra suvaržymai, kurie yra jūsų galvoje, taip. Kažkas tai pasibaigė ir galbūt tai pasibaigė negražiai, toksiškai, taip. Ir būtent ta patirtis jūs riboja nuo naujų bandymų, kažkokių rizikos, taip. Galbūt jums trūksta kažkokių tais dokumentų, pavyzdžiui, nepastebėjote, kaip pasibaigė jūsų dokumentų galiojimas ir dabar jūs turite, sakykime, tam tikrų apribojimų, kurių neturėjote iki to laiko. Įvairiausios tokios situacijos, taip, kur yra kažkokia tais pabaiga ir kažkoksai tai blokas, arba vidinis, arba išorinis kažkoksai tai trukdys jums judėti į priekį.
ir turėsite šalia savęs kažkokį tai žmogų, kuris jums padės su visu šitu susitvarkyti, kadangi jums iškrito taurių dvejetas, tai yra stiprus dviejų žmonių ryšys, patikimas, kai jūs galite išsikalbėti, jūs paguos, kai jūs galite pasipasakoti, jūs parems, taip. Tai va turėsite žmogų, kuris jums gali kažkaip tais padėti arba išsilaisvinti iš tų psichologinių pančių arba padėti susitvarkyti su to, kas vyksta išorėje, taip. Galbūt natūraliai kažkoksai tai gyvenimo etapas baigėsi ir jums tiesiog liūdna ir jūs nežinote, kur link judėti, taip, tai va tas žmogus jums gali padėti, paremti, tiesiog būti šalia, kai jums to reikės. Tai gali būti tiek asmeniniai santykiai, tiek šeimos nariai, visai nesvarbu kas. Ir tuomet antrai savaitei jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas vėlgi yra dviejų žmonių korta, yra energetiniai mainai. Kai vienas atiduoda savęs santykiam 100% ir kitas, ir abu žmonės labai nori padaryti viens kitą laimingu. Taip, tai gali būti dėmesio rodymas, kvietimas į pasimatymą, dovanos, taip, kai dovanojamos tam tikros dovanos. Bet šalia vėlgi iškrenta ir juoda, ir balta spalva, taip, va, kairė ir dešinė, teigiami dalykai ir neigiami. Jums iškrenta taurių penketas, žmogus liūdi dėl to, kad yra 3 išpiltos taurės vietoj to, kad džiaugtųsi 2 pilnomis. Tai yra, žmogus natūraliai kažkodėl fokusuojasi į tai, ko neturi, į tai, ką prarado. Galbūt va tie praradimai pabaigos čia yra žinutė susijusi su pirmos savaitės situacija, taip, kad kažkas pasibaigė ir nors yra ko džiaugtis, bet žmogus yra kažkokioje va tokioje labiau liūdesio būsenoje, bet šalia jums iškrenta lazdų šešetas, nugalėtojo korta, žmogaus, kuris labai daug pasiekė, žmogus, kuris yra pripažintas, jo pasiekimai yra pripažinti, tai pavyzdžiui kažkokie tai sertifikatai, medaliai, pripažintas geriausias darbuotojas mėnesio, taip, galbūt universitete aukščiausi pasiekimai. Ir toks jausmas, kad greičiausiai va tas va žmogus, kuris bus, taip, jisai jums norės parodyti, kad nereikia fokusuotis į tas 3 išpiltas taures, reikia fokusuotis į tas 2 pilnas ir kad tu labai daug pasiekiai ir kad tu esi kažko tai svertas ir kad tu esi šaunuolis, taip, ir nereikia savęs tai peikti, tiesiog natūraliai pas jūs kažkokia tokia negatyvi būsena ir ta negatyvi būsena gali būti susijusi būtent, kad galbūt jūs su kažkuo apsipykot, taip, ir negalit va šiuo metu su tuo žmogumi bendrauti ir jums liūdna. Galbūt va tos va kažkokios tai sveikatos problemos, taip, peršalimai ir jūs norėtumėt daryti daugiau, bet negalite, taip, natūraliai kažkodėl jūsų galva nori keliauti į negatyvėje pusę, bet toks jausmas, kad tie žmonės, kurie bus šalia, jums parodys, kad yra ir pozityvioji. Arba jūs patys susijimsite ir kažką tais pakeisite, kad jūs vat taptumėt iš tų liūdnų žmonių, taptumėt va tais vat nugalėtojais, taip. Ir taipogi taurių šešetas, jeigu ne žmogus šalia jūsų, tai yra praeities ir nostalgijos korta. Kai jūs grįžtate į vietas, kuriuose užaugote, kai jūs susimatote su žmonėmis, kurių daug metų nematėte, galbūt pamatote savo buvusius, taip, va čia galbūt tikrai jūs pamatysite buvusi savo ir jūs pasijausite, kad aš esu nugalėtojas, nugalėtoja. Aš gražiai atrodau, mano ten šeimyninis gyvenimas sėkmingas, galbūt mano finansinė padėtis gera, taip, palygint su tų žmonių, bet kažkodėl vat jūs jausitės liūdnai po pokalbio, pavyzdžiui, su tuo žmogumi iš praeities, taip. Galbūt jūs pradėsite galvoti apie tą praeitį ir jūs užplūs va tą vat nostalgiją, kad gal vis dėlto anksčiau buvo geriau negu dabar, taip, vis tiek mes visada kažkaip prisimenam savo jaunystę su tokia nostalgija ir kad kai mes buvome jauni, pilni sveikatos energijos, viskas atrodė geriau, kad ir pinigų buvo mažiau, taip, bet visada kažkoksai toks atrodo, kad tada buvo geriau, nors iš tiesų tai
Tiesiog mūsų smegenys linkusios pamiršti, kas buvo blogo, mes prisimenam tik gerą ir lyginam su esama situacija ir dėl to gaunasi visada toks nelygiavertis palyginimas, taip, praeities ir dabarties. Bet va čia maišosi ta praeitis ir dabartis, miksuojasi kažkaip tais. Galbūt praeitis bus jūsų motyvacija tapti tuo laimėtoju, taip, jūs prisiminsite, kad kažkada buvo geriau, jūs galėjot pasiekti aukštumų ir jūs vėl užsimotyvuosite, bet kokiu atveju pirmąją savaitę jūs turite palaikymą, antrąją savaitę jūs esate nugalėtojai, vis tiek jūs kažko tais pasieksite, nesvarbu, ar čia prisidės kažkoksai tai žmogus, ar čia bus kažkokie tais praeities prisiminimai, nostalgija, ar tai bus seniai nematyti pažįstami, taip, bet kokiu atveju jūs kažką tais laimite. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas Saulė. Pozityvumas, padidėjęs matomumas, gera nuotaika, buvimas Saulėje gali būti, vaikiškas džiaugsmingumas, atsipalaidavimas, finansinė gausa, graži išvaizda, viskas tiesiog kas susijęs su Saulė ir sėkme. Bet šalia jums iškrenta didysis arkanas Velnias, o Velnias pas mus yra visų tokių toksinių dalykų korta. Toks jausmas, vėlgi balta juoda, taip. Velnias yra priklausomybių korta. Šalia jums iškrenta monetų dvejetas, moteris bando valdyti dvi monetas, laviruoti tarp jų, taip. Ir dvi monetos tai gali būti jūsų dvi svarbios veiklos, pavyzdžiui, darbas ir studijos, pilno etato darbas, pusės etato darbas šalia, ar samdomas darbas ir individuali veikla, rūpinimasis šeima ir darbas, kažkokios dvi veiklos, du projektai, taip, kuriuos jūs turite abu atlikti laiku, taip. Ir ten reikalinga 100% jūsų dėmesys kokybiškas, dėl to trečiąją savaitę gali būti labai svarbus laiko planavimas. Ir gali būti tokia situacija, kad išorėje jūs atrodote kaip saulytė, taip, kad jūs visur esat, jūs viską spėjat, jums viskas sekasi, bet kiti žmonės gali nežinoti, kad jums viskas sekasi ir jūs viską spėjat, bet klausimas, kaip jūs, pavyzdžiui, savo bateriją kraunat, taip, ar jūs kraunat sveikais būdais, o galbūt jūs per daug vartojate svaigiųjų gėrimų, taip, galbūt jūs valgote labai daug cukraus, visos tos pagundos. Yra tos pozityvios pusės kažkokia tai toksiška pusė, taip, kur galbūt jūs leidžiate savo per daug ir jūs žinote tai, bet kitaip jūs nesugebėtumėt suderinti tų dviejų veiklų, taip, jūs žinot, kad taip, gal šią savaitę aš padauginau nesveiko maisto, bet aš turiu tik arba šitą variantą, arba išvis nevalgyti, nes man sunkiai suderinamos tos dvi veiklos, taip. Taipogi velnias gali rodyti ir tokias institucijas kaip bankas arba valstybinės institucijos, galbūt iš jų atkeliaus kažkokia tai svarbi žinia susijusi su pašalpom, išmokom, nes monetų dvejetas gali rodyti ir du pajamų šaltinius, taip. Tai pavyzdžiui, viena samdomas darbas, o kita moneta gali būti kažkokios tai išmokos, pašalpos, apie kurias galite gauti kažkokių tai džiugių žinių trečiąją savaitę. Jeigu neturite jokių žalingų įpročių, jeigu žinote, kad sveikai gyvenate, daug judate, tai velnias jums gali reikšti tiesiog didžiulį fokusą į pinigus. Nes mes matome, kad tie du žmonės yra pririšti ir čia atvaizduojama moneta pinigai, taip, jie yra priklausomi nuo pinigų, pinigai yra jų varomoji jėga. Tai viskas normalu, galbūt net, pavyzdžiui, jeigu jums trūksta pinigų, tai pas jūs gali būti dar didesnė motyvacija, fokusas į pinigus ir viskas jums seksis. Pinigai trečią savaitę bus pakankama motivacija jums judėti savo tikslų link. Ir monetų dvejetas vis dėlto siunčia jums tokią žinutę, kad jeigu reikės daryti kažkokį pasirinkimą trečią savaitę, tai darykite tą pasirinkimą remintis finansinę naudą. Pasirinkite tą, kuris finansiškai jums yra naudingesnis
Ir taipogi kortos kviečia trečiąją savaitę labai atidžiai valdyti savo pinigus, kad nebūtų taip, kad va, kaip man sekasi, kaip aš gražiai atrodau, dabar galiu atsipalaiduoti ir dabar nueisiu kažkur tais, ištaškysiu visus savo pinigus, savo tiem žalingiem įpročiam ar kažkokiom tai pagundom, o po to labą dieną atvažiavom, trūksta pinigų. Taip, tai labai svarbu trečią savaitę sąmoningai žiūrėti į pinigus ir atkreipti dėmesį, kad išlaidos nebūtų didesnės už pajamas, taip, kad nenueitumėte į minusą. Puikios kortos žmonėm dirbantiem šou versle, kadangi velnias taipogi rodo ir šou verslą. Tai panašu, kad jūs būsite matomi, jūs galbūt turėsite 2 projektus, su kuriais dirbsite ir viskas eisis gerai. Tai trečią savaitę panašu, kad jums vis tiek pavyks viską padaryti, tik atkreipkite dėmesį į žalingus įpročius, atkreipkite dėmesį, kiek jums kainuos ta sėkmė, tas užduočių projektų įgyvendinimas. Ar tai jums kainuos sveikatą, nes turėsite žalingus įpročius, ar tai jums finansiškai kainuos, nes jūs per daug paišlaidausite, taip? Tai atkreipkite dėmesio į šitus dalykus. Velnias gali būti ir žmogus, pavyzdžiui, darbdavys, bet toks jau toksiškas darbdavys tada turi būti. Gali būti ir toksiški asmeniniai santykiai ir galbūt jūs sprendžiate likti kartu ar nelikti kartu, taip, ir sprendžiate tai iš finansinės perspektyvos. Kadangi tas monetų dvejetas, taip rodo vis tiek jūs mąstote, kas jums finansiškai būtų naudingiau vis dėlto pasilikti su šitu toksišku žmogumi ar ne, taip. Tai tokios kažkokios situacijos gali būti pas jūs trečią savaitę, bet Saulė rodo, kad net jeigu ir vyks kažkas toksiško, toks jausmas, kad jūs nekreipsite dėmesio, prie jūsų tai nelips, taip, vyksta, tegul vyksta, bet man tai nuotaikos nesugadins, kažkokia tokia atmosfera, bet panašu, kad jūs sėkmingai eisite savo tikslų link. Na ir paskutinėje savaitę vėlgi jūs pradedat su tuo pačiu monetų dvejetu, vėlgi moteris bando laviruoti 2 monetomis, tai vėlgi ar 2 pajamų šaltiniai, ar 2 svarbios veiklos, ar pasirinkimas, kurį jūs turite atlikti būtent paskaičiavę savo finansinę situaciją, kuris būtų naudingesnis, o galbūt vėlgi atidė analizę savo biudžeto pajamų ir išlaidų, taip. Ir šalia jums iškrenta Taurio 8 ir Lazdų riteris. Taurio 8 yra situacijos palikimo korta arba kelionių. Tai abi šios kortos, tiek Taurio 8, tiek Lazdų riteris, rodo judėjimą į priekį, tai kažkam tai gali būti kelionė, bet jeigu keliausite, tai vėlgi atidžiau žiūrėkite į savo pajamas išlaidas, nes gali po to būti sudėtinga situacija po kelionės, taip, kai grįšite namo. Jeigu nekeliausite, tai monetų dvejetas gali parodyti, kad vis dėlto jūs pagaliau priėmėt sprendimą ir jūsų sprendimas yra keliauti į priekį, palikti tam tikras situacijas ir žmonės, nes Taurio 8 rodo tokį palikimą, kai jūs suprantate, kad jūs pasiekėt aukščiausią tašką, viskas. Jeigu tai karjera, jūs nebeturite kur tobulėti, jūsų atlyginimas niekada neaugs, aukštesnės pozicijos nėra, jums tapo neįdomu, gyvenimas prarado prasmę, nes darbe, pavyzdžiui, jūs nejaučiat tos motyvacijos, tos aistros. Ir jūs labai užsidegę eisite į priekį, kadangi Lazdų riteris yra labai užsidegęs, aistringas, gali būti, kad jūs daug judėsite, būsite labai aktyvūs. Taipogi Lazdų riteris rodo, kad pagaliau situacija įgijo pagreitį, kad pagaliau kažkas pradėjo vystytis, judėti į priekį. Gale mėnesio retrogradinis Merkurijus mūsų nebeveiks jau, jisai pradės eiti tiesiai, nebus jokio šešėlinio periodo ir panašu, kad tai jums ir padės pagaliau pajudėti į priekį. Na ir taipogi Lazdų riteris gali rodyti tą užsidegimą. Pagaliau vėl jūsų akise įsižiebusią ugnelę, kurios ilgą laiką jau galėjo nebūti. Ir jinai bus susijusi būtent su tuo jūsų pasirinkimu judėti į priekį, ieškoti kažką tais, patirti, taip, ieškoti savo naujo kelio, eiti naujų pradžių link.
tai gali jūs labai užmotyvuoti paskutinėje savaitę. Tai vat kažkam tai bus kelionė, kur reikės atidžiai paskirstyti savo pajamas išlaidas, o kažkam būtent tai gali būti kažkokių tai žmonių, darbovietės, miesto, šalies palikimas, judėjimas į priekį, judėjimas labai užsidegus savo tikslų link ir būtent ta nauda bus finansinė, taip, tas pasirinkimas bus susijęs su jūsų finansinė padėtimi, kad jūs paskaičiavote, jums labiau apsimoka tas variantas, o ne tas. Na ir jūsų mėnulio žinutė, žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Na tai vat panašu, kad jau ką mokantis galėjot, tą informaciją jau jūs surinkot, dabar ateina ta išmintis, kurią jūs gausite tik praėję tam tikras gyvenimo situacijas asmeniškai, taip, ir panašu, kad dabar jūs būsite pagrindiniai savo filmo herojai, kažkas keisis, kažką jūs inicijavote, kažkokius tai pokyčius, taip. Bet svarbiausias dalykas, kad panašu, nesvarbu, kas vyks jūsų gyvenime, jūsų niekas negali išmušti iš vėžių. Palaikymą jūs turite, esate nugalėtojai, saulytė jums šviečia ir esate užsidegę ir einate savo tikslų link. Ir jūsų mėnesio patarimas, jums iškrito didysis arkanas stiprybė, būtent liūtų korta, mes čia ir matom liūtą nupieštą, taip. Jėga stiprybė rodo vidinę jėgą, vidinį šarmą, jums nereikia būti agresyviai, jūs paliečiat liūtą, ir liūtas jums paklūsta, nes jis jaučia jūsų vidinę jėgą. Taipogi liūtas reprezentuoja jūsų baimės, kad jūs žiūrit drąsiai savo baimiai į akis, perlipat ją ir einat į priekį. Taip, tai yra išlipimas iš savo komforto zonos, tai yra nebijojimas parodyti savęs, nebijojimas eiti savo svajonių link, nuostabi išvaizda, charizma. Taip, jūs galite tiesiog traukti žmonės tiek išorė, tiek vidumi rugpjūčio mėnesį. Ir tas begalybės ženklas virš merginos galvos rodo, kad per ją teka begalinis kiekis visatos energijos ir būtent tai jai ir duoda vidinio šarmo, vidinės jėgos pojūtį, kad jinai gali padaryti bet ką šitame gyvenime, ką tik nori. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio mėnesį, eikite savo tikslų link, spindėkite kaip saulytė, kad ir kas benutiktų. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.